Būna dienų, kai nuryti gurkšnį toks sunkus bergžės darbas. Dienų, kai svaigintis į tave linkstančio žiedo kvapų derme, nėra jėgų. Visa tai tam, kad ištiktų akimirkos, kai praskrendanti bitė perspėja. Viens, du, trys, atsimerk ir pamatai įtemptą, švytinčią būties stygą. Tuos vos virpančius, perregimus siūlus besidriekinčius aukštyn nuo kiekvienos krūtančios gyvasties. Paskui vėl būna ilgos, ilgos dienos. Juk esti dovanų per didelių, kad būtų dailiai įpakuotos.